Išmesti gaila, atiduoti neturiu kam, pardavinėti neturiu kada. Tai vat, ypatingai gyvi renginiai, Givertag bendruomeniai, tai padeda tiesiog moteriams surasti tą, kaip sakau, naują šeimininkę, jos galbūt mylimam, išmylėtam drabužiai. Tai iš tikrųjų yra labai daug fantastiškų istorijų, kur atneša ir savo išleistuvių sukneles, vestuvinės sukneles, dar kažką, kur tiesiog gaila galbūt, ar ne, niekam nereikia, bet gaila išmesti. Tai vat, labai daug tokių sentimentalių drabužių mes gauname per savo atiduotuves. Dažniausiai moterys ateidavo į mūsų renginius ne dėl to, kad kažkaip pasiimti kažką ar vien tik atiduoti, bet kartu ir pabūti bendraminčių būryje. Ir iš tikrųjų, kai atėjo karantinas, pasidarė labai liūdna ir aš pagalvojau, kad galbūt reikėtų sukurti kažkokią platformą, kur mes galėtumėm bent jau laikinai perkelti savo renginius į online erdvę. Tai visą tai iš tikrųjų užsitęsė ir dabar po 5 metų iš tikrųjų turim augančią bendruomenę, ne tik tai gyvų renginių metu būrėmės, bet ir lygiai taip pat pačioje platformoje. Tai dabar šiuo metu drabužių mainytuvių atiduotuvių platformoje Givertag yra apie 500 narių ir jų skaičius didėja. Tai rodo iš tikrųjų, kad moterys vis dažniau domisi, ar ne, kaip galėtų galbūt prisidėti ne tik ir prie pačios gamtos išsaugojimo, bet galbūt netgi ir sutaupyti savo šeimos biudžetą.